vakaras šventės dalyviai. Labas vakaras dar kart visiems jaunams, janinoms, rasoms. Tad kviečiame visus šauniai praleist laiką. Prašom šokt, vaikinai kvieskit merginas. Ir tikėsimės, kad ši šventė bus tikrai linksma. O dabar jūs visi kartu. Ir rasoms, kad šiandieną galima
Yeah.
tokie smagus buvote šį vakarą ir šį rytą. Ir atsisveikinimui dar padovanojame jums šitą muzikinį kūrinį. Norėtumėm, kad jūs dabar padainuotumėt kartu su mumis. Ačiū muzikantams, ačiū jums, mėly šokėjai. Ir iki rūdien šventės rugsėjo 8 dienos. Kadangi tai nepakartojama. Direktorė kartoja, iki rugsėjo 8 dienos.